Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Luką. Garbė tau Viešpatie. Mokiniai papasakojo, kas jiems atsitiko kelyje ir kaip jie pažino Jėzų, kai jis laužė duoną. Jiems apie tai besikalbant, pats Jėzus atsirado jų tarpe ir prabylo. Ramybė jums. Virpėdami iš išgaščio jie tarėsi matą dvasę. O jis paklausė, ko taip išsigandote? Kodėl jūsų širdyse gimsta dvejonės? Pasižiūrėkite į mano rankas ir kojas. Juk tai aš pats. Palieskite mane ir įsitikinsite. Dvasiagi neturi kūno nei kaulų, kaip matote mane turint. Tai taręs jis parodė jiems rankas ir kojas. Jiems iš džiaugsmo vis dar netikint ir stebintis, Jėzus paklausė, ar neturite čia ko nors valgyti? Jie padavė jam gabalą keptos žuvies. Jis paėmė ir valgė jų akise. Paskui Jėzus tarė mokiniams, ar ne tokie buvo mano žodžiai, kuriuos jums kalbėjau dar būdamas su jumis? Turi išsipildyti visą, kas parašyta apie mane Mozės įstatyme, pranašų knygose ir psalmėse. Tuomet jis atvėrė jiems protą, kad jie suprastų raštus ir pasakė, yra parašyta, kad Mesijas kentės ir trečią dieną prisikels iš numirusių ir jo vardu visoms tautoms pradedant nuo Jeruzalės. Bus skelbiamas atsivertimas nuodėmių atleidimui gauti. Jūs esate šių dalykų liudytojai. Girdėjote Viešpatie žodį. Šlovė tau Kristus. Atsisėskime. Broliai ir seserys Kristuje, taip besiruošiant pamokslui, homilijai, beskaitant šią evangeliją, dar vieną susitikimą prisikėlusio Kristaus, negaliu pasakyti, kad ji neteikia mums vilties šiandieną. Ypač tie Jėzaus pasakyti žodžiai ramybė jums. Tai yra pirmieji žodžiai prisikėlusio. Tai yra kažkas labiau ir daugiau negu tik tai pasisveikinimas. Iš tos gal šabo dienos, pirmos dienos, to Dievo ramybės, kai Dievas ilsėjusi, tai buvo pirmoji dovana ir yra pirmoji dovana, kurią Jėzus mums atneša į mūsų širdis. Pripažinkime, kad stokojame jos. Kodėl esate sumyšę, virpėdami iš išgaščio jie tarėsi, tarsi mato dvasę. O Jėzus paklausė, kodėl taip išsigandote? Kodėl jūsų širdyse gimsta dvejonės? Taip ir norėtųsi pasakyti, Jėzau, kodėl tu klausi, kodėl ar nematai, kad mes dvejojame, abejojame?
Iš tiesų, greičiausiai mokiniams neįprasta buvo matyti tą vaizdą prisikėlusio žmogaus. Galėjo šokiruoti, kažkokį sąmyšį kelti, abejonės. O ar mes patys nesame pilni tų abejonių? Kaip tai galima? Irgi keliame šitokį klausimą. Apaštalams atrodo, kad jie mato dvasę, kad mato ne Jėzų. Ir kituose susitikimuose aprašytuose su prisikėlusioju. Taipogi ši žinia apie prisikėlimą labai sunkiai braunasi link kitų mokinių. Reikalingas yra laikas. Laike įvyksta tas brendimas tikėjimo. Žmogus bręsta laipsniškai, tam, kad suvoktų irgi ir Velykų paslaptį, Velykų slėpinį. Jiems iš džiaugsmo vis dar netikint ir stebintis, Jėzus paklausė, ar neturite čia ko nors valgyti. Koks gražus sakinys, kad džiaugsmas užpildo žmogaus širdį, šiuo atveju mokinių širdis. Džiaugsmas pašalina arba išstumia baimės. Jėzus ateina ne kaip dvasia, bet Jėzus ateina su kūnu. Ir tas prisikėlimas Jėzaus taipogi rodo, kad kas mums atrodytų neįmanoma, Jėzus parodo savo rankas, savo kojas ir sėdasi su jais valgyti. Dar labiau viešpats kviečia, kad mokiniai jį paliestų. Kūnas tai irgi yra žmogaus išganimo dalis, kūnas, siela ir dvasia. Ir Jėzus parodo, pats prisimdamas pirmiausia tą žmogišką kūną, įsikūnymo slėpinyje, jis taipogi parodo tą kūną savo mokiniams. Ir tai dar vienas argumentas, kiek svarbus yra, kokia svarbi yra vertė žmogaus kūno, kaip žmogus turėtų gerbti savo kūną. Ir kai apaštalai jau pamažu nurimo, kai nurimo jų jausmai, jų nuotaikos, Jėzus duoda jiems dar vieną malonę, dar vieną dovaną. Gilus supratimas rašto. Ir būtent prisikėlimas tarsi yra raktas, kad žmogus galėtų suprasti irgi raštą, Bibliją. Mes, kurie gyvename jau laike po Kristaus, arba jame gyvename, su juo gyvename, bet jeigu kalbam apie laiką, gyvename po Kristaus. Ne tik tai šitame chronologiniame laike, bet taipogi gyvename po prisikėlimu. Ir tai reiškia, kad mano gyvenimo istorija, mano gyvenimas, taipogi jis yra tarsi apglėptas Kristaus prisikėlimo malonės ir slėpinių. Per savo bažnyčią, per bažnyčią, o joje ir per sakramentus Dievo žodį,
Jėzus mums teikia ramybę. Jisai duoda mums Jisai ir ten ateina, sakydamas ramybė tau. Praeina pro tas uždaras duris, pro sienas, parodydamas ir nuramindamas mus. Ir prisikėlimas nėra tik tai kažkokia viltimi ateičiai. Prisikėlimas atranda savo terpę, savo dirvą čia ir dabar. Jėzus prisikėlęs dabar ateina. Jis yra tas, kuris yra alfa ir omega, pradžia ir pabaiga. Jam priklauso paskutinis žodis, nes jis yra mano viešpats. Amen.